Sveiki visi, labai man keista kalbėti mikrofoną, nesipratęs be, bet kadangi filmuoti, kalbėsiu. Taigi, ką aš jums pristatysiu, kodėl, kas aš toks, kas tas 100 per 1 dieną, kas įvyko ir kas po to. Bet prieš tai, prieš pradedant, man labai įdomu. Mes dabar kalbame apie tuos pokyčius, kas galėtų vykti mieste, ką galėtume padaryti, ką pakeistume kiekvienas. Dabar mintise pagalvokite bent vieną projektą, idėją, ką norėtumėte pakeisti arba įgyvendinti, kas galėtų mieste pagerėti. Sugalvokite vieną, dvi, vat ką jūs galėtumėt pagerinti nuo savo kiemo iki didelio miesto. Ir turbūt jūs tą idėją jau nešiojate kažkurį laiką, tada klausimas, tai kodėl tai neįvyksta? Neleidžia. Dar porą atsakymų, kodėl? Bendraminčių trūkumas. Neišsakom garsiai. Gerai, būtent apie tai ir yra. Dabar aš jums paleisiu filmuką iš Cape Town'o. Projektas 100 per 1 dieną prasidėjo Bogotoj, bet čia yra Cape Town'o filmukas. Ir leidžiu būtent Cape Town'o, nes jie kalba angliškai. Jeigu aš leidžiu ispaniškai, būtų sunkiau. Taigi, paleidžiu šitą filmuką. A global social movement for citizen-driven change has been born. Now is the time to act on your dreams for Cape Town and make them come true. What's the dream in your neighborhood? What actions would improve the quality of life in your community? Imagine a Cape Town using its full potential. A Cape Town where all the citizens are actively part of creating the best possible city. 101 Day is a citizen-driven festival of doing. The purpose is to connect people to their dreams for their community and then playfully manifesting them together. The concept is simple. 100 urban interventions in one day, Saturday the 25th of May. A civil action day where people take ownership of their city and together create a better place to live. An intervention is an action based on a dream you want to see come true. It can be small or big, simple or complex. It's an initiative that strives to create a positive change and is visible to its surroundings. The 101 day takes place in the broader Cape Town area on the 25th of May. Everybody can participate in 101 day, and every initiative is part of creating a difference. No dream is too big or too small. Meet us every Wednesday night at 6 p.m., second floor, 36 Bath and Gun Street. Share your dream, connect with other changemakers, and prepare for action. Find us on 101day.co.za and on Facebook or Twitter. We believe in thinking big, including everybody, and taking action. Do you? Come and join us. Taigi, kaip ir pasakėte, bendruomenė bendraminčiai. Turbūt tai buvo tas dalykas, nuo kur viskas prasidėjo. Bet prie ko aš čia ir prie ko Pietų Afrika, prie ko yra Kolumbija? Aš esu... Tiek dirbu nevyriausybinė organizacija viešoje įstaigoje, kuriančios bendruomenės, būtent bendradarbiavimas, tiek save dažnai pristatau kaip Chaos Pilot mokyklos alumni. Chaos Pilot, jeigu taip grubiai jokaujant, aš tai vadinu verslo mokykla hipiams, kurie nori pakeisti pasaulį. Ir tai yra 3 metų švietimo įstaiga ir vieną semestrą, antrais metais, mūsų 4 semestras, mes išvažiuojame kažkur visiškai kitur, negu kur esame buvę. Ir tuo metu, kad pabandytume, koks jausmas dirbti kitokią pasaulio šalį, trečią pasaulio šalį, daryti projektus, daryti teigiamą socialinį poveikį. Ir mums reikėjo važiuoti į Kolumbiją, Bogotą. Taigi, kas vyksta Bogotai? Ir aišku, kas vyksta, daug chaoso, kaip ir su kompiuteriais. Dabar žiūrim, palaukit, aš įsijungsiu čia, šitas turėtų veikti. Ir niekas neveikia. Pala? Ne, va, veikia. Gerai, važiuojame į Bogotą. Puslapio perkraus nereikia. Važiuojame į Bogotą ir kai aš tik sužinau, kad važiuosime į Bogotą, aš iškart atsiminiau Antano Mockų ir Antano Mockaus intervencijas, tuos metus, kai Antanas būdavo meru, ir jo drąsius visus polgius, ką jisai darydavo. Aš, aišku, surinkau visą informaciją, nusinčiau mokyklai, mums reikia pasimokyti iš Mockaus, reikia pasikviesti jį kaip lektorių ir reikia patiems pavaryti. Bet Antano Mocko visos istorijos yra 96 maždaug metų. Kiek jūs ten matėte, kaip jisai darė pantomimus, vietoj policininkų, visko. Tai mes važiuojame į Bogotą ir galvojame, ką galime iš Bogotos išmokti ir ką galime duoti Bogotai. Taigi, Mockus,
jų didvyris, visi žino apie Lietuvą, visi didžiuojasi, visi giria, visi viską žino apie Lietuvą. Ir sako, Antanas, jį, Antanas, senior profesor, mokus ir viską, visi džiaugiasi. Ir aišku, mes laukime to susitikimo. Mockus darė labai linksmų dalykų, bet tie linksmi dalykai, jie vis laik turėjo teigiamą poveikį. Čia yra C raidė Super Sijų Duodano, super miestietis arba pilietis. Aha. Jo intervencijos, pantomimai vietoj policininkų, kaip uždrausti, kaip padaryti, kad žmonės nevaikščiotų per perėjas. Jeigu šitą konkrečią intervenciją, tarkime, jisai žiūrėdavo per socialinį kultūrinį tokį šoką, kaip padaryti, tarkim, žmonės eina per perėją, juos ten nutrenkia mašinas, daug mirčių. Ir jisai aiškinusi, kodėl žmonės nekreipia dėmesio į policiją. Pasirodo, žmonėms yra nusispjaut baudos, bet žmonėms labai rūpi kitų žmonių požiūris į juos. Pastačius pantomimą, jeigu tu perini raudoną perėją, pantomimas iš tavęs išsijokė ir iš tavęs juokėsi 200 žmonių, kurie stovėjo perėjoje. Staiga žmonės pradėjo nevaikščioti per perėjas. Bet jisai sujungdavo tokį socialinį, kultūrinį ir meninį įsikišimą ir taip gana stipriai gerai veikdavo. Tai prie ko mes, ką mes darome Bogotai? Mes atvykstame visa komanda, 35 žmonės, visas kursas. Mes susirandame 10 projektų, su kuriais dirbame, mes patys turim susirasti, kur gyventi. Mes susikūrėme savo bazę, savo hubą, mes tai vadinom homebase, ir mes turime vieną bendrą užduotį – sukurti 6 miesto intervencijas. Kažkokias naujas 6 miesto intervencijas, ką mes išmokome, ką galime padaryti, kaip pagerinti Bogotos gyvenimą. Taigi, kas tos intervencijos, aš jums neskaitysiu, turbūt žinote, jeigu norite, galite pasiskaityti. Bet aš tai sakau, kad yra tam tikras įsikišimas į miesto erdvę, norint pabrėžti esančią problemą ir parodyti galbūt galima jo sprendimą. Ir skatinti piliečių aktyvų dalyvavimą ir miesto, savo miesto gerinimą. Bet mes gavome 6 ir 6 kažkoks yra nemotivuojantis skaičius. Kaip dabar tik 6 intervencijos mums kaip chaos pilot naviguoti chaose kažkaip neveža. O tuo metu bogotiečiai jie jau žino, kas yra miesto intervencijos, vienam universitete, kitam universitete kažkoks vyksta paskaitos, kaip dabar pas mus VDA, VDK, kažkas kažkur po truputį viską daro, VGTU po truputį. Bet mes galvojom, kaip visą tą dalyką apjungti. Ir vieną dieną sėdi mūsų vienas studentas su mokytoju, geria vyno ir sako, žinai, kažkaip neveža. Jie gurkšnoja vyną, sako, neveža. Kaip padaryti, kad iš tiesų vežtų šitas projektas? Sako, o ką jeigu padarytum 100 per vieną dieną? Bet taip iš oro, iš dalies iš šovinų, sako, va tada mane motivuotų, jeigu darytume 100 per vieną dieną, tokią nesąmonę. Ir kažkaip tai. Šitą praleisiu. Kas tas intervencijas, jis patav. Taigi, kaip mes tą 100 pradėjome daryti? Mes pradėjome vaikščioti pas skirtingus žmonės, kas jau tai daro, ir pradėjome kviesti susitikti vieną kartą per savaitę, kaip matėte, Cape Town'e. Kažkokiai kūrybingo erdvėje mes susitinkame ir galvojame, kaip pagerinti savo miestą. Tai mes atrandome bendruomenę, bendraminčių, mes išsakome garsiai savo idėjas, mes gauname grįžtamą į ryšį, gauname pagalbos, mes kartu vystome, mes kartu viens kitą įkvepiam. Ir kažkas tai pradeda gimti įdomaus, nes kai atsiranda jų labai daug, staiga tos kliūtis, kaip su policininkas, dar kažkokios dingsta. Nes ne vienas politikas arba policininkas, jisai nenori šokti prieš 100 piliečių, kurie jau daro 25 projektus. Bet jeigu aš vienas darysiu kokią nesąmonę, tai greit gausiu per galvą. Kas dar vyksta, kadangi mes esame atvykėliai užsieniečiai, čia aišku, Kolumbijos buvo sėkmė, aš tai vadinu gringo effect, kažkodėl mumis visi patiki, nes mes esame iš Europos, iš Amerikos, mumis patiki, kad mes sakom, gegužės 26 dieną Bogota pasikeis visiems laikam, nes įvyks 100 projektų, kurie pakeis Bogotą ir skatins visai kitokį žmonių gyvenimą ir bendradarbiavimą. Ir tas tikslumas, ką tas šūkis padaro, yra ne tai, kad 100 įvyks ar neįvyks, bet tas toks tikslus. Mes neteinam pas savivaldybės merą ir mes nesakome, kad, žinai, gal vieną dieną būtų visai nieko, jeigu galbūt įvyktų keletą intervencijų, kur galbūt menininkai kažką padarytų įdomaus. Ne, mes sakome tiesiai šviesiai, įvyks 100, bus afigena, bus labai gerai ir nuo tos dienos bus kitaip. Taigi, ką mes padarėme? Aš jums parodysiu filmuką, kas dėjasi Bogotai. Ir dabar papasakosiu, ką mes padarėme. Cien en un día es un movimiento que está sucediendo en Bogotá. Los bogotanos estamos aclamando por una participación ciudadana activa. Los ciudadanos queremos poder involucrarnos en el cambio de nuestra ciudad. Bogotá está en un punto crucial de su historia. La ciudad está en un estado extremo de desarrollo,
en el que está emergiendo como un ejemplo cultural del mundo occidental. El sábado 26 de mayo, los ciudadanos de Bogotá estarán co-creando 100 intervenciones en un día. Por un día, en toda la ciudad, identificaremos los sueños de Bogotá y los volveremos realidad. Una intervención es un acontecimiento que ilumina el potencial de Bogotá y de sus ciudadanos, y que además les brinda una plataforma para dar a conocer las soluciones que proponen. Una intervención puede ir desde un acto artístico hasta una acción política, desde lo simple a lo complejo, desde lo serio hasta lo alegre. El 26 de mayo será un ejemplo inspirador de participación ciudadana activa, donde todos podrán hacer una diferencia. Una semana después del evento, se consolidará una red que seguirá promoviendo el cambio en Bogotá. Una semana después de 100 en un día, vamos a integrar a todos los involucrados en el evento, cuyo propósito es seguir creando el cambio. Este diálogo, llamado Imagina Acción Bogotá 2012, será transmitido a nivel nacional. El propósito de este es construir una red que pueda asegurar más participación ciudadana en el futuro. Políticos, líderes comunitarios, ONGs y otros agentes de cambio podrán así trabajar juntos para explorar y crear futuros escenarios de participación ciudadana. Estamos cambiando la manera en que los ciudadanos pueden involucrarse en su ciudad. Seamos todos parte de este cambio y creemos una nueva realidad en Bogotá. Para más información, visita www.100enundia.com. Iš vieno universiteto, iš kito, iš antro, iš trečio atėjo šiaip aktyvus žmonės, nerandantys savo vietos, pavargę ir visi tokie. Ir kažkur patruputį mes judėjome. Kuo tai skiriasi nuo Mockaus? Mockus, jisai vystė savo idėjas, tai ten buvo Mockaus svajonė, Mockaus sugalvota. O čia mes klausime miestiečių, kokia tavo svajonė, ką tu nori padaryti, nuo mažo iki didelio. Galbūt soliuką nori kiemę sutaisyti, galbūt perėją nori nudažyti, galbūt didelį protestą, galbūt dviračių visą ne eiseną, bet važiavimą per miestą. Ką tu nori padaryti? Aš dėl to jūs ir klausiu. Nuo mažo iki didelio. Priklausomai nuo žmonių. Kas tai gali būti? Ir kuo tai skiriasi nuo daug ko, nes mes dažnai laukime, kol ateis Zuokas išgelbės Vilnių, tada ateis Kubilius išgelbės Lietuvą, Kubilius neišgelbė, galbūt Butkevičius išgelbės Lietuvą. Ir taip kažkaip tai šokinėjame. Bet esmė yra, kaip mes patys galime įsitraukti ir kurti tokią šalį, kurioje norime gyventi. Apie tą nepasakosiu. Aš po to sutikau su Mockum. Mockus kažkaip nesugebėjo apie projektą informaciją nenukeliavo. Ir aš jam papasakojau apie projektą ir jis man sako, Aurimai, mes prieš 10 metų turėjome svajonę, kad Bogotą atsirastų 1000 chorų. Sakau, ir kaip pasisekė? Sako, 5. Bet va būtent, nes kažkas tai sugalvoja, kad reikia chorų, tai dabar bus 1000 chorų. Bet mes atvirkščiai, mes nenorėjom chorų. Mes klausime, ko tu nori, kuo mes tau galime padėti, kaip palengvinti gauti leidimus, kaip palengvinti gauti, išsiaiškinti, kur tie kištukai ir visa kita. Mes uždegėm, įkvėpėm ir padėjom žmonėm daryti, ką jie nori daryti. Tai va, čia buvo mūsų susitikimai, mes susitikdavom vieną kartą per savaitę. Plepėdavom, dalindavomės, mokindavomės taipogi tam tikrų metodikų, kaip dirbti ir judėti. Čia yra Davidas, mano geras draugas, jisai, aišku, geria malų, kalbam, plepam. Po mūsų išvykimo Davidas toliau dirbo su šitų projektų ir per 3 metus, 100 in one day, 100 per vieną dieną įvyko virš 20 miestų pasaulyje. Tai buvo Pasto, tai buvo Bogota, tai buvo tas pats Rio, tai buvo Meksiko, tai buvo Vancouveris, Toronto, Kopenhaga, Cape Townas ir netgi Kaluga, Rusija. Ir šitas žmogus tiesiog plėtė visą tą metodologiją. Dabar Davidas nori atvažiuoti į Lietuvą ir padėti mum čia. Jeigu mes sugebėtume jį pasikvies. Galima ir be jo, bet jeigu jis nori atvažiuoti ir geras draugas, aš ieškau būdų, kaip jį atsitemti.
Kodėl tai pavyko? Nes mes išsikėlėme labai didelį iššūkį, tokią didelę svajonę ir tada daug labiau motyvuoja link to keliauti. Nu ir kas, kad mes galbūt būtume nepasiekę, nes iš tiesų 3 dienas iki renginio mes turėjome 40 tik projektų, tik dalyvių atrodo, nu nepasiekėm. Bet kažkas savaitę prieš pradėjo įvykti. Mūsų Facebook puslapis per savaitę gavo 78 tūkstančius apsilankimų. Internetiniai platformai pradėjo žmonės registruoti savo projektus, kur kas vyksta, tai buvo galima skaityti, kas, kur ką daro, pridėti savo, parašyti, susisiekti, prašyti pagalbos. Bet turėjome 43 dienas iki renginio. Renginio dieną mes turėjome 250 projektų, 3 tūkstančius dalyvaujančių žmonių, nacionalinė televizija, radija ir visa kita, ir nežinia, kiek dar pasiekė žmonių. Savaitę po projektas buvo pristatytas TEDx pasto, ten žmonės atsistojo, sako, aš noriu daryti, noriu irgi savo mieste, ir nuo to karto 20 miestų pasaulyje atkartojo, Bogotoje 3 metus iš eilės. Ką tas iššūkis daro, o ne kas jisai yra, kai mes pasakome, kad aš galbūt norėčiau, kad miestas būtų labiau pilietiškai aktyvės. Ne, aš sakau, aš noriu, kad spalio 3 būtų ta diena, kai mes pamatytume kitą realybę. Tai va. Tiksliai, ir tada vieną dieną pabandom kitokios realybės. Spalio trečią. Pasižymėkit kalendorių. Jeigu nepavyks, sakau, spalio 10 ten berod. Bet spalio 3 bandau. Tai yra vietinių žmonių svajonės, tai nebuvo Aurimo ar dar kažkieno svajonės. Kiek miestų? Lietuva. Kodėl Lietuva? Aš vienu metu galvau, ne, Lietuvoje tai nepavyktų. Kolumbija, ten kita energija. Bet po to aš geriau pažiūrėjęs į Lietuvą, aš pradėjau žiūrėti, kad čia ne tik, kad pavyktų, čia daug fainiau pavyktų. Mockus lietuvis, faina jo idėja susigražinti į Lietuvą, ir jisai irgi nuo to kaifuotų, mes jo kalbėjom. Žodis talka, būtent lietuviai gyveno talkomis. Mes subėgam, kažką padarom, paveikiam, atšvenčiam, būtent atsiminkit šitą, atšvenčiam, kad būtų linksma, tada varam kitką daryti ir vėl švenčiam. Labai svarbu švęsti ir kad būtų linksma, nes kitaip nieko nenuveiksim. Tokios dienos, kaip mes darom, gatvės muzikos dienos, mokyklose moksleiviai nuobodžiauja, jiems absoliučiai nėra ką veikti. Tai kaip įtraukti moksleivius, kad jie darytų, ir tarkim, Šeškinės mokyklos moksleiviai paimtų ir vieną dieną kažką padarytų savo tam rajonui, o nelauktų ir ten balsuotų ir skūstųsi ir mokintųsi peticijas rašyti. Baltijos kelias iš vis yra pavyzdys bendradarbiavimo. Kiek ten sakė, 2 milijonai žmonių, 3 šalis, 3 kalbos, 3 kultūros be interneto. Tai žiūriu, kad kažkaip galbūt Lietuvoje ir įmanoma. Taigi aš pasidalinau šitą idėją pernai, bet dar neturėdamas tos datos, nes sakiau spalio 3, dabar sakiau spalio 3. Tai pasidalinau šitą ir tada prie manęs pradėjo bėgti žmonės. Sakau, darom Vilniui, ne, darom Kaune, ne, darom Kelmiai, mes šiaip Kelmiai užkrausim Vilniui, mes daugiau surinksim. Darome ten Klaipėdui, darom Alytui, darom Šalčininkui. Man po 2 savaičių skambina kolumbiečiai, sako, Aurimai, kas dedasi Lietuvoje? Sako, mus puola, sako, rašo kažkoks Rytis Valūnas iš Alytaus. Ar yra kas nors iš Alytaus? Gal pažįstat Rytį, sako, skambina Rytis Valūnas iš Alytaus, sako, mes darom 100 per vieną dieną, sako, kada? Po savaitės. Tada sako, dar kažkokie Šalčininkai kažko tai nori, sako, ką ten pridirbai. Bet Lietuvoje tas įdėjimas yra, žiūriu, kai įsijungia keletą miestų vienu metu, jie kažkaip pradeda iš dalies konkuruoti. Tai mano tokia svajonė tapo, o ką jeigu mes visi vieną dieną pavarytume ir padarytume 1000? Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šalčininkai, Kelmė, Alytus ir visi tokie, galbūt. Taigi kiti žingsniai, naikite į Facebooką, parašykite 100 per vieną dieną, aš sukūręs esu grupsą, palaikinkite, ten yra šiek tiek informacijos. Šiuo metu aš ieškau žmonių tiek tų, kam patinka šitą idėją ir norėtų ją vystyti, galbūt turite savo intervencijų, tiek pačios komandos, nes esmė yra komanda, ten tie 5, 7 ir 10 žmonių, kurie tą visą projektą tempia, neša ir įkvėpia ir rodo aplinkui kitiem. Tai nueikite ir užsirašykite tą Facebooką, kam įdomu ir norite būti komandoj, parašykite man, nepažadu, kad visi pakliūsite, bet vis tiek, susijunkime, kas norime veikti ir daryti. Kas nenorit eiti į Facebooką, galit parašyti man e-mailu, aurimas@kiaspilot.dk. Ir birželio 9 dieną darom pirmą susitikimą mano organizacijos ofise, Barboros Radvilaitės 5, būtas 21. Aišku, vėlgi, parašykit prieš tai, prieš ateinant, nes kartais ateina 2 žmonės, kartais ateina 32 žmonės. Ir tinkamės tenai ir pradedam judinti tą projektą. Ir žiūrėsime, kaip jį gyvendinti ir kaip atsivežti ir idėją, ir Davidą, ir Mockų, ir parodyti pasauliu, kad mes galim 1000. Tai ačiū Jums.